Žiūrovam primenu, kad galite užduoti klausimus ir Lietuvos banko Facebook paskyroje, tai pabandysime, jeigu jie juos atsakyti. Na ir labai džiugu, kad prie šios puikios kompanijos prisijungia ir papildomi diskusantai, tai Arnoldas Antanavičius, nepriklausomas ekspertas ir neortodoksinio požiūrio atstovas, keliantis teisingus kritinius klausimus. Ir galiausiai, bet nemažiausiai, Arvydas Savulis, Hainer valdybos pirmininkas, galima sakyti, modernios nekilnojamo turto rinkos Lietuvoje pradininkas ir inovatorius. Tai prašau, Arvydai, gal jūs galite pradėti, vis tik turit unikalią galimybę matyti tą burbulą iš aukščiausio komercinio pastato Lietuvoje, tai kaip tas vaizdas iš 127 metrų? Tai laba diena. Iš tikrųjų labai įdomi buvo čia pranešėjai ir čia nelabai ką yra daug pasakyti ir pridėti, bet aš galbūt pabandysiu truputį kitų kampų kelis aspektus pasakyti, nes na, kad tiesiog taip nesusidarytų tą iliuziją, kad čia viskas labai gerai, nes na, yra toks, mes dažnai lyginamės ten Estai, Latvijai, Lietuviai, tai vat aš ir norėčiau palyginti Vilnius ir Rygą. Vilniui parduota apie 4200 galbūt per metus, Rygoj, miestas didesnis, parduota apie 1500 būtų. Tai vat, kad truputį atsistot po to šalto dušu ir atsigaivinti, tai pabandykit atsakyti, kodėl. Didesnė mieste parduodama 3 kartus mažiau negu Vilniui. Tai yra tam priežastys. Tai viena pagrindinė priežastis tai, kad Vilnius, kaip ir Talinas, yra geri miestai, tai yra čia gyventojų skaičius auga, o Rygoje gyventojų skaičius mažėja. Dabar, kodėl Vilniuje auga, tai nu, čia tos bendros tendencijos, ką ir minėjo ankstesni pranešėjai, kad Europoje ir pasaulyje miestai, gyventojai juda į sostinės, į didesnius miestus. Lietuva irgi neišimtis, Vilnius auga ir didėja, bet Ryga, reiškia, ten migracija yra ženkliai sudėtingesnis procesas migracijos nei Lietuvoje, ir Ryga mažėja gyventojų skaičius. Ir kai mažėja gyventojų skaičius, tu ten ką nori, gali daryti, mes ten dirbam irgi, pardavinėjam tos butus, bet jeigu Vilniui sekasi čia gerai, tai vat Rygoje aš negaliu sakyti, kad mums pagal rinką irgi gerai sekasi, bet jeigu mes čia pardavėm praeitais metais beveik 450 butų, tai Rygoje mūsų pardavimas yra 100 butų ir panašią rinkos dalį irgi užimam tiek Vilniui, tiek Rygoje. Tai va, tai kiek ilgai tęsis tas procesas, kad Vilniui gyventojų skaičius didės, tiek čia visi tie, reiškiasi, prognozės įvardinimai, čia yra burbulas, nėra burbulas, jie bus visi teisingi, kai tik gyventojų skaičius sustos didėti, aš manau, kad čia ir pranešėjai, ir visi kiti analitikai pakeis toną ir pradės aiškinti truputį kitas tendencijas. Tai turbūt kažkokios nenoriu, kad čia būtų kokio nors negatyvi, bet tiesiog kartais reikia pasižiūrėti ir kitų kampų į visus tos pačius reiškinius, kurie atrodo pakankamai gražiai, kaip Nerijus minėjo, kad kartais mes toj, na tiesiog surandam visada priežasčių viską paaiškinti, kodėl čia pas mus viskas gerai. Tai va, ir aišku, dar yra toks vienas aspektas, kurį čia atkalbėjau, ar čia kalbėti ar ne, bet gal paminėsiu, tai yra rytoj, man atrodo, jo, Trumpas taps Amerikos prezidentu ir labai daug žiniasklaidoje apie tai kalbama ir aš tiesiog vieną versiją noriu pasakyti, kas bus, pavyzdžiui, jeigu Trumpas labai gerai sutars su Putinu. Tai jau čia ir Lietuvoje daug kas kalba, kad nu, mums turbūt bus nelabai gerai. Tai jeigu bus mums nelabai gerai ir tai žiniasklaidai tikrai rašys ir pasakos, tai aš manau, kad ta situacija, kur šiandien yra Lietuvoje, kad yra pinigų perteklius, tai kad čia investuoja netgi Lidlas, investuoja į biurų statybą, tai na, ta prasme, jau įsivaizduokit, kad
Aš jau mane nestebina, kai Vilniaus prekyba investuoja į biurų, į būtų statybą, kai SBA baldai investuoja, kai Vičiūnai investuoja, Norvelita. Nu, daugybė kompanijų, kurios uždirba pelną, jos tiesiog nežino, kur juos dėti ir deda į nekilnojamą turtą. Bet at, čia, kai Lidlas jau paskelbė, kad statys biurus ir daug jų statys, tai man čia skamba labai labai panašiai, kaip 2007 metais visi kalbėjo, kad dar kainos kils 30%. Tai vat aš galvoju, ką man daryti, tai viešai nesakysiu, ką daryti, bet jeigu kas nors prieis asmeniškai, tai galėsiu pasakyti. Pasakykit, ką kitiem daryti, ką ne jum daryti. Koks būtų palinkėjimas, kaip tas rizikas suvaldyti? Aš gal pasakysiu kelis epizodus, ką mes darom, tai... Ir mes šiandien dienai nesinaudojam bankų paskolom, viską, ką statome, tai statome iš equity, iš nuosavo kapitalo. Maža to, dar įdėjom tokį buferį pinigų, kur padėjom į atskirą sąskaitą ir sakėm, ten keli milijonai eurų, reiškia, ir sakėm, jo niekad neliesim ir tol neliesim, kol nepasidarys taip blogai, kad jau blogiau negali būti. Ir taip pat dar va, tas paskutinis argumentas, ką, tai aš žiūriu ir į tuos ateities planus ir galvoju, kad kitais metais gal mes biški visko darysim čiut mažiau. Bet aš nenoriu, kad jūs taip darytumėt. Aš norėčiau visiems konkurentams palinkėti atvirkščiai. Jūs turit galimybę aplenkti mus ir gali tuo tikrai pasinaudoti. Tai tiesiog tiek. Dėkui. Ačiū. Arnoldai, ką manote jūs, kur mes esame šitose burbulo fazėse ir ko laukti ateityje? O tai laba diena ir kas mane pažįsta, tikriausiai žinot, kad esu linkęs drumsti vandenį. Dažniausiai ir šiandien tai nebus išimtis, jeigu gali dar skaidrę paprašysiu jungti, kur Saulius ją rodė, bet jis labai prabėgom prabėgo, tai aš norėsiu šiek tiek ją labiau užakcentuoti. Ir šiandien gal buvau šiek tiek paruošęs kitokią liniją pranešimo, bet kadangi prieš mane daug pasisakymų buvo ir matau, kad turiu labai daug galimybių ką reaguoti ir reaguojant į Saulius pasisakymą, tai vat, būsiu aš tas, kuris pranašauja apokalipsės ir bando apginti tą nuomonę, kuris labai bejojat, kad tokių gali atsirasti. Tai esmė yra tokia, kad Nerijus taip pat minėjo, kad bankų finansavimas pakeitė visą nekilnojamo turto rinkos kryptį ir nuo 2000 metų labai staigiai iššoko rinkos kainos. Ir tai traktuojama, kad tai yra natūralu ir tai yra normalu. Mano supratimu, tai yra visiškai nenormalu ir labai galima rasti panašių atitikmenų greitųjų kreditų, pavyzdžiui, politikai. Tik tai yra čia kitas lygmuo ir aišku, bankai tai daro daug solidžiau. Greitieji kreditai sako, va, jums trūksta 100 eurų vakarėliui, tai pasiskolinko, po to atiduosi vėliau. Ką sako bankas, tau trūksta 100 tūkstančių svajonių būstų, tu nelauk, kol nukris kainos, pasiimk 100 tūkstančių dabar ir atiduosi kažkada vėliau. Tai būtent ta logika, kuri yra vykdoma, man atrodo, ir kaitina nekilnojamo turto kainas. Ir šis grafikas, rodantis burbulų kitimus, turi tokį vieną pakritimą, kaip matot, bull trap vadinasi, bulių spastai, kur jau pagalvoja rinka, kad viskas yra gerai ir mes augam toliau ir tada pasiekimas back to normal. Tai pagal tai, ką girdžiu aš jau kuris laikas viešumoje ir ką šiandien pranešėjai kalbėjo, visi kalba, kad va, viskas yra gerai, viskas subalansuota, mes grįžom į normalias vėžes. Tai man tai labai panašu į tą momentą, kur yra back to normal. Ir tada klausimas yra, kas laukia po to momento back to normal. Nes dabar mes patys save įtikinam ir kaip Ieva minėjo, nebūtinai mes specialiai tą darom, tiesiog yra va, subjektyvus dalykai, kur žmogus arba į kažką nekreipia dėmesio, arba linkęs ignoruoti situaciją, nes to dar nebuvo, dar niekada Lietuvoje nebuvo, kad nekilnojamas turtas paaugtų ten 20% ir tada smigtų labai stipriai ją pačią. Dabar mes, ką girdim, lyginama nuolatos yra su 2008 metais, mes dar nepasiekėm 8 metų, todėl mes dar nekrisim. Yra visiškai toksai techninis požiūris. O kodėl negali būti kitaip? Taip dar niekada nebuvo. O aš manau, kad labai didelė tikimybė, kad bus kitaip ir jeigu, tarkim, reikėtų lažintis, tai aš būčiau linkęs lažintis, kad mes esam tame momente, kur yra return to normal. Tai jeigu dar galima vieną skaidrę perjungti, kalbant labiau apie Vilnių,
Čia tas pats iš Oberhauso pasiskolintas kainų indeksas, vėlgi galbūt klausimas, ar tas momentas, kur mes dabar esam, ar tai nėra back to normal. Aišku, tarpas tarp to bull trap yra gerokai didesnis negu toje schemoje, bet tai yra santykinis dalykas ir 2-3 metus mes turėjom kainų stagnaciją ir vėlgi tai yra tam tikras mūsų konfirmistinis požiūris, kad paklauskit bet ko, greičiausiai visi pasakys, kad tas kainų lygis, kuris dabar buvo pasiektas žemiausias, tai yra kainų dugnas. Bet kas nusprendė, kad tai yra kainų dugnas? Ta prasme, dėl to, kad tai kurį laiką buvo stabilus kainų lygis, tai nereiškia, kad tai yra kainų dugnas. Tai reiškia tiesiog, kad tai buvo sustojęs kainų kritimas, o jis realiai sustojo pasigilinant į situaciją, dėl to, kad tuo metu pagrindiniai šalies bankai įsteigė antrinės bendrovės, kurių pagrindinis tikslas buvo supirkinėti varžytinėse parduodamą turtą ir neleisti kainoms nukristi. Tai buvo Skandinavijos pavyzdys ir mano supratimu tai buvo teisingas manevras, nes jis apgynė rinką nuo totalaus sugriuvimo, nes dar kainos būtų važiavusi žemyn. Ir 90-ais metais antrinės bankų bendrovės perėmė turto už milijardus eurų, tuo metu litų, bet galim versti ir eurus, tai nepakeis esmės. Ir kol galiausiai rinka priprato prie to kainų lygio, tai pradėjo traktuoti kaip normalų minimumą, kad tai yra kainų dugnas ir dabar mes jau spyrėmės į viršų ir einam tolin. Padariau paskaičiavimus, remdamasis koksai užsienio praktika, ir aš apie ją šiek tiek padetalizuosiu, jeigu bus įdomu, tai koks turėjo būti tikras kainų lygis, mano nuomonė, 90-ais metais, iki kuris turėjo nukristi, jeigu nebūtų įsikišę banko antrinės bendrovės su dirbtiniu palaikymu ir to likvidumo įliejimu, tai kainas dar turėjo kristi maždaug apie 50%, kur matot burbuliuką kainų dugnas, ir tai yra paskaičiuota ne šiaip iš piršto, tai yra rišamasi prie vidutinių pajamų. Tai štai tuo metu, kiek žmonės uždirba, ir galima paskaičiuoti, pavyzdžiui, pagal užsienį taikomą išsivyščiose rinkose rodiklį, tai yra price to income ratio, tai yra, aš mačiau ir Nerijaus skaidrėse, ir Sauliaus, bet jų interpretacijos buvo kitokios negu mano žinomas ir kaip naudoja užsienį, tai pagal mano skaičiavimus tai turėjo būti, taip pavadinkim, užsienio ekspertai sako, kad būstas yra įperkamas, kada vidutiniai šeimai reikia apie iki 3 metų jos vidutinių pajamų, kad padengtų būsto kainą. Tai grafikas, kur rodė Nerijus iki 2000 metų, kur nuo tos buvo stabilios kainos, tai visose pagrindinėse ir išsivysčiose rinkose tas rodiklis ir buvo iki 3. Dabar jis beveik visur yra 4, 5, virš 5 ir taip toliau. Kai yra rodiklis virš 5, užsienio ekspertai, kurie analizuoja būsto rinką ne vieną dešimtį metų, sako, kad būstas yra neįperkamas. Vienintelis dalykas, kodėl būstą perka, tai yra dėl to, kad ateina bankai ir sako, žiūrėkit, va, mes duodam jums beveik nemokamus pinigus, jūs imkit ir pirkit. Ir be abejo, žmonės nėra racionalūs iki galo, jeigu mes turime greitųjų paskolų kreditų klientus, tai tikrai banko paskolą pasiimti atrodo dar patraukliau, nes žmonės tikrai yra linkę ignoruoti tą neracionalumo momentą, kad tu perki pervertintą būstą, nes nu, greičiausiai kainos vis tiek kils, tai kaip ir tu vis tiek nieko nepraloši. Tai čia yra, manau, klaida. Ir būtent tai yra spastai, kuriuose yra ir dabar mūsų rinka ir visos kitos perkaitusios rinkos, nes tas kainų lygis, kuris yra dabar, mano supratimu, jis yra palaikomas būtent to tokio dosnaus bankinio finansavimo. Nes nesant jam, kainų lygis maždaug turėtų būti, kaip yra raudonas žalias grafikas, kažkur toje vietoje. Tai reikštų, kad būstas Lietuvoje, čia turiu omeny, kad Vilniuje vidutinė šeima gali per 4 metus padengti būsto kainą. Tai yra tvarus ir dar papildant, žiūrėjau Seb valdybos nario Vaido pranešimą ir pasiėmiau kaip tik iš jo skaičius, kuris pasakė, kad kas perka, nu, maždaug kokį būstą perka ir kiek skolinasi. Tai vieniši žmonės gauna 800 eurų, perka būstą berods už 39 tūkstančius eurų. Tai pavertus šitą rodiklį, tai yra 9600 eurų metinių pajamų, padalini gauni apie 4. Šeimos be vaikų gauna pajamas 1600 eurų, 65 tūkstančių eurų turtą perka. Nu, čia faktiniai. Paverčiant vėl gauname apie 3,5. Tai rodo, kad turtas yra perkamas būtent tame intervale, kai žmogus pagal savo pajamas gali įsigyti turtą tarp 3,5 iki 4. Tai tai vyksta Lietuvoje. Bet čia yra žmonės gaunantis pajamas gerokai daugiau negu vidurkį. Jeigu mes paskaičiuojam taip, kaip yra metodologija, vidutinės pajamas valstybėje ar mieste ir vidutinė kaina, mes Vilniuje turime apie 8.
Tai rodo, kad būstas Vilniuje yra stipriai perkaitęs, jis yra stipriai pervertintas ir žmonės perkantis būstą, jie, mano supratimu, daro neteisingai. Jie šiandien permoka. Tai nėra visiškai tragedija, jeigu mes tikime, kad mūsų atlyginimai labai sparčiai augs ateityje ir šiandien mūsų pirkinys yra kompensacija ateities atžvilgiu. Tai, bet tai yra tik tai optimistinis požiūris labai suprojektuotas į ateitį. Nes priešingai atveju arba pas mus turi dvigubai būti didesni atlyginimai, kad pagrįstume esamą kainų lygį, arba turi kainos mažėti. Tai tokia būtų mano nuomonė. Matau šypseną Arvido veidę ir susirūpinusi Sauliaus veidą, bet gal pirmą Sauliau, kaip vertintumėt kad tą teiginį, kad kainos yra perkaitusios šiuo metu? Na, kiekvienas turi savo nuomonę. Aš tada norėčiau dar vienos nuomonės iš Arnoldo. Kas bus su nuomos kainomis, kai būstas atvyks 50%? Ar jos irgi pigs, ar investicijų nuomo pelningumas bus 15%. Ne, tai pelningumo tikrai tokio nebus. Remiantis praėjusios krizės pavyzdžių, tai mes turėjome labai stiprų nuomos kainų kritimą į apačią. Ir žmonės, kurie tuo metu irgi pirko būstą su mintim išsinuomot, po to liko prie tokio varianto, kad nuomos kainas, tiksliai nepamenu kiek, bet ar 30 ar 40% taip pat sumažėjo, nes esant krizei, nutiko taip, kad žmonės liko be darbo, be pajamų ir jie tiesiog negalėjo mokėti nuomos ir dengti tuo metu didelių nuomos kainų, tai natūraliai žmonės savininkai gavo prisitaikyti prie to ir gavosi taip, kad jie bankam liko skolingi didelės sumas, o pajamos iš nuomos labai stipriai sumažėjo. Tai aš manau, kad esant kritiniai situacijai, tai neišvengiamai nuomos kainos mažesnės, gyventojų pajamos taip pat mažesnės, turėtų aukti nedarbas tokiu atveju. Prašau, Arvidai. Galiu komentarą. Nes jau žinai, aš nesu toks optimistas, bet jau koks esi pesimistas, tai jau net man, žinai, šypsina sukėlė. Žiūrėk, esminė kur problema, kur esminė klaida, Arnoldai? Ne, tai protingas esi viską, bet labai nori pagazdinti šitą publiką ir tautą. Esminė yra, čia, reiškiasi, vieta, tai yra tai, kad atlyginimai. Atlyginimai auga ir augs. Mes tiesiog neturim kitos išeities, nes jau 500 000 Lietuvos gyventojų išvyko dėl vienos priežasties. Dėl to, kad Skandinavijoje yra 2-3 kartus didesni atlyginimai. Nori, nenori, visi mes šitos atlyginimus didinsim ir kuo greičiau jie pasieks ten bent pusę, tai tuo lengviau mes čia visi atsidusim nuo tos emigracijos. Tai vat jeigu atlyginimai auga, tai visa tavo ta teorija griūna. Tai jo, jie turi aukti, tai aš ką noriu pasakyti, kad nekilnojimo turto kainas dabar šiuo metu jos neturėtų didėti, nes dar atlyginimai nėra tokie, kokie jie būtų ir būtų rinka tvari. Ir kaip pavyzdį galiu pateikti, pavyzdžiui, Talino rinką, kur matėt pranešėjų prieš tai buvo kainos, kad Talinė būstas yra apie 15% brangesnis, bet atlyginimai Talinė yra 43% didesni negu Vilniuje. Tai vėlgi, žmonės uždirba gerokai daugiau ir ten būtent tas santykis kainos ir pajamų yra apie 6. Tai kaip įrodo vėlgi tam tikrą perkeitimą, bet jis yra labai dar toks nedidelis Taline. Ir kainų augimo ten vėlgi rodė, kad yra aštresnis kažkiek, bet nėra kažkoks kosminis. Ir situacija yra visai kitokia. Tai bent jau pas mus, jeigu būtų atlyginimai kaip Taline, tai sakyčiau, tikrai situacija yra nebloga, bet priežasčių toliau aukti nekilnojamo turto kainų, tai aš tikrai nematau fundamentalių. Jeigu jos ir auks, tai tik tai bus spekuliacija ir dėl to, kad žmonės galbūt ne visai teisingai įsivertina. Primenu, kad laukiam klausimų ir iš salės, tai būkit aktyvūs, pasinaudokit progą užklausti. Bet prieš tai aš Andriaus norėčiau paklausti, jeigu mes priimtume prielaidą, kad esam šalia burbulo ar arčiau negu galvojam, tai kur tada yra Švedija? Jo, virš stogo ir po vandeniu. Kalbant apie Švediją ir daugelį kitų šiaurės šalių, kurios vis garsiau aptarinėjamos viešoje erdvėje ir tarptautinių institucijų, ten tokių yra specifinių labai priežasčių tom kainom didėti, stipriai suveikia struktūrinės priežastys, tas pats ten, tarkim, būsto naujo pasiūlos ribojimas ir panašiai, sparčiai labai auganti populiacija, paskui kurią nespėja nauja pasiūla. Ir žvelgdami daugelį šitų veiksnių, mes matom, kad Lietuvoje situacija yra radikaliai
kitokia. Struktūrinių didelių problemų šiuo metu nekilnojamo turto rinkoje kaip ir nematyt. Bet kalbant apskritai apie pačią burbulo problematiką, tai tasai klausimas, ar burbulas ar ne, masina jisai ne tik Lietuvos gyventojus, bet ir apskritai su pasaulio mokslininkus ir tarptautinės institucijas. Bandoma įnirtingai surasti idealių modelių, kurie parodytų, tai kurtų atžvilgių tikrųjų būsto kainų yra atskiros šalys, bet čia nieko naujo nepasakysiu, kad to idealaus rodiklio nėra. Daugelio skaičių atžvilgių Lietuva vis dar yra žemiau tos fundamentalios vertės, bet pakankamai nusekliai prie to artėjom. Ir kalbant apie Lietuvą, mes turim iš esmės vieną paveikslą, tačiau su labai skirtingom spalvom Vilnius ir visa kita. Vilnius su savo išskirtiniam priežastim tos raidos, kurią turim sostinėje, demografija gan stipriai suveikia ir natūralus klausimas, kad kas bus, kai tos demografinės tendencijos nebus tokios palankios ir taip pačiai sostiniai, tai tų prielaidų raminančių, kad šiuo metu rinkoje viskas gerai yra nemažai, tačiau labai svarbu neužmigti ir neužsiliuliuoti. Mačiau klausimą ten ir antras klausimas iš priekio. Labą dieną. Aš ponui Avuliui norėjau klausimą. Jūs vienintelis paminėjot Trumpą 2015 metų tokiam pat susirinkime mūsų buvo numeris vienas geopolitika beveik. Dabar tik jūs vienas paminėjote. Ar matot priežastį dar Astravo elektrinės, pavyzdžiui? Tarkim, irgi, ar nebus, dabar jinai dar neveikia, dar visiems ramu, o kaip vėliau. Ir kita dalis dar buvo klausimo, vėlgi dėl atlyginimo augimo. Kalbam, kad jie daug čia augo, bet kažkaip visiškai šone paliktas valstybinis sektorius, kuriame realiai nuo 2008 beveik niekas neaugo. Tai čia resursus išvelgiat, ar ne? Taip. Ja, čia įdomus ta man klausimai, čia turėtų gal sėdėti koks premjeras, mažiausiai atsakyti. Tai dėl, jeigu kalbėt labai ir taupyt laiką, tai sakyčiau taip, kad Astravas, manau, kad taip, tai yra grėsmė, bet jinai, ne, nu, sakykim, mūsų tam verslui ar nekilnojimo turtui, aš manau, kad jinai gali turėti labai labai mažą įtaką. Nes vis tiek, jeigu kalbėti apie realias grėsmes, tai, sakykime, na, Astravas tai yra tikimybė, kad gali įvykti tokia avarija. Tokių atvejų pasaulyje yra buvę, bet jų tikimybė, nu, turbūt yra ženkliai mažesnė, kaip, nežinau, kad žemės drebėjimas Lietuvoje irgi yra buvęs. Tai ta prasme, bet namų nestatom. Na, sakykime, čia nėra seisminė zona paskelbta, nors, sakykime, aš esu čia išgyvenęs vieną žemės drebėjimą tam dangoraižį ir ten tikrai nebuvo labai smagu. Dabar dėl atlyginimų valstybiniam sektoriui, aš manau, kad ten neišvengiama irgi. Tai yra neišvengiama juos didinti, nes jeigu reiškiasi žmonės norim, kad sustabdyti migraciją, tai yra vienas tik tai vaistas. Tai turim didinti atlyginimus. Ir privačios kompanijos greičiau reaguoja, valstybė reaguoja šiek tiek pavėluotai, bet manau, kad tai, kas dabar yra prie valstybės vairo, tai ten labai blaiviai supranta, kad tiesiog reikia mažinti aparatą ir didinti atlyginimą. Aš manau, kad taip ir bus padaryta. Tikiu. Ačiū. Ir dar turim klausimą priekyje. Aš Andriaus norėčiau paklausti dėl Skandinavų, dėl tos, suprantam, kad ta situacija yra dėl pasiūlos paklausos neproporcijos, ne disproporcijos, kad paklausa yra daug didesnė negu pasiūla. Ar Skandinavijai, nu, vis tiek turbūt diskutuojama ir kalbama apie kokias išeitis yra, kaip tos šliuzus pradaryti tiek, kad neišmuštų visos užtvankos, ne, nes nu, turbūt jeigu būtų pasiūla padidinta stipriai, ne, būsto pasiūla, kainos stipriai kristų ir tada visa rinka po vandeniu. Tas net toks užburtas ratas gaunasi, kad visi yra suinteresuoti, kad ta rinka nekristų žemyn. Ar yra kažkokių priemonių realiai diskutuojama apie tai, kaip tos šliuzus, kokie tai būtų šliuzai, kad jos po truputį pradaryti ir rinka bent jau taip nesipūstų, kaip pučiasi iki šiol?
Džiugu tai, kad bent jau atrodo, žiūrint iš šono, jog Švedijos tos pačios ir kitų Skandinavijos šalių institucijos problemą supranta. Sprendimai panašu ten greiti ir labai staigūs, sunkiai galimi, ir jeigu jie tokie būtų, tai tas pasiūla, kaip minėjot, galėtų išaugti stipriai aukštyn su reikšmingu kainų kritimu. Kas, dėl ko intensyviausiai Švedijoje, tarkim, diskutuojama, kaip sprendimas numeris vienas, tai galimybės palengvinta biurokratinį aparatą, kai kalba eina apie statybos leidimų išdavimus, apie galių sutelkimą atskirose savivaldybėse, kurios yra labai užspaudę tas žaliasias zonas ir trukdo plėstis miestam, tarkim. Tai kai kalbam apie tai, tai pabrėžiama visada, kad tas būtų daroma nusekliai ir nebūtų didelio šoko pasiūlai ir atitinkamai kainams. Tas dalykas, kuriuo, kaip minėjau, Švedija yra išskirtinė, tai yra itin griežtas būsto nuomos reguliavimas. Ir iš esmės labai daug tarptautinių institucijų ragina Švediją švelnint tą reguliavimą ir laikui bėgant jo atsisakyti, tas galbūt paskatintų didesnį išaugimą būsto nuomai pasiūlos. Tas struktūrinis veiksnys yra lengvatos ir apskritai labai palankios paskolų sąlygos, kas skatina gyventojus skolintis, atitinkamai didina stipriai paklausą. Švedija šito vietoj žingsnius pirmuosius daro, tai yra įvesti amortizacijos reikalavimai, ribojimai būsto paskolų trukmei. Ir kitas stiprus raginimas Švedijai taip pat dažnai girdimas yra atsisakyti laikui bėgant būsto paskolų palūkanų tos pačios lengvatos. Tokie pagrindiniai struktūriniai veiksniai, kuriuos nuosekliai įgyvendinus, ta būsto pasiūla turbūt pradėtų. Pastaruoju metu jinai jau auga sparčiau, bet įvairiais skaičiavimais net ir iki 20 metų ar 22, net jeigu statybos suintensyvėtų, tas nepanaikintų Švedijoje esančio būsto trūkumą. Na, daugiau kylančių rankų nematau ir aišku, galėtume diskutuoti dar ilgai, bet burbulas svarbu, bet pietus irgi šiek tiek svarbu. Tai ačiū visiems ir primenu, kad pietus pirmam aukšte ir laukiam antrą valandą trečioje dalyje.